Laidą remia Meistro namai. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Įsipilam geltono, cukrizuoto, belkoholinio vyno. Šiandien mūsų svečias yra atsargos majoras. Atsargos majoro nebūna, čia yra tikras majoras Lietuvos kariuomenės. Darius Antanaitis, labas Dariau. Sveiki. Esi populiarus, paklausus ir dėl to be galo populiarus karybos analitikas. Ir mes nusprendėm tave pasikviesti čia, nes paskutinį kartą, kai bendravom, tai buvo kažkada dar žinių radio laikais, ne? Ko tyli dabar? Tai ačiū labai. Prašau. Tas populiarumas, tai čia toks laikinas dalykas, čia kol kas populiarus. Čia klausimas ne ar nusišnekėsi, bet kada nusišnekėsi. Jo, čia labai nedėkinga yra situacija. Po to tu gali sakyti, kad aš ten nusišnekėjau, aš daugiau taip nedarysiu, bet generalinė publika sakys, jis nusišneka, jis visą laiką nusišneka. Na, kada su Areštovičiam, prisiminkim irgi, publika mylėja, nu mylėtinės, visų mylimas, vieną kartą pliurptėlėjo, kaip pavyzdėdamas į vonę ir viskas, niekas nebemyli. Nu kaip, jis dar išlaiko didelį populiarumą. Jau iš naujo, bet jį irgi pradės spardyti ir panašiai. Tai čia klausimas ne ar nusišnikėsi, bet kada nusišnikėsi. Čia žinai, kaip su politikais man surezonavo, paprastam piliečiui, kai sako, guilty as charged, ir tu turi ten gintis, o politikui guilty when charged. Čia kažkas panašaus, pana telefoną padėsiu. Tai kalbant apie jį, gerai, kad užsimėjai, tai nuo jo ir pradėsim. Jis Dainius Žalimas šiandien įdėjo postą, kur Arestovičius kalba su tą latininą. Gera Rusė. Gera Rusė. My ass. Ta bobelka, kur smaneringai. Nu, fuck yeah. Tai jisai ištransliavo ir Dainius was blowing, no? Ir tas yra labai įdomu ir tavo nuomonė, kad gali NATO priimti Ukrainą, bet su įsipareigojimu ginti tik tai tą teritoriją, kurią jį kontroliuoja, tai yra ten 20% kurie priklauso Rusijai, su aliuzija, su analogija, kai buvo priimta federatyvinė Vokietijos Respublika, žinant, kad VDR visai yra rusų. Ką tu galvoji apie tai? Čia Arestovičius pasakė ką tik. Pasakysiu tiesą, aš niekada neklausiau Arestovičiaus ir apskritai aš neklausau jokio apžvalgininkų, nes mes visi pilstam iš tuščiai keurą. Nei vienas iš mūsų nežino tiesos, nei vienas iš mūsų nežino ateities. Bet jeigu aš klausysiu kito apžvalgininko, tai yra seksiu jo loginę kažkokią seką, reiškia, aš pažeisiu savo loginę seką. Taip. Vienintelį, ką aš skaitau iš tikrųjų, ką aš seku, tai yra laikas, kas įvyko. Laikas, kas įvyko. Tie visi bullshit apie tai, kad ten per dieną 800 rusų karių žuvo, aš netikiu. Tai 800 tai ir aš turbūt netikėčiau. Nu, nelabai, čia buvo kaip... O 5 gal? 500 po batalioną kiekvieną dieną. Sudėti. Čia mažiau negu batalionas. Čia sudomadiškas batalionas. Nu, gali būti. Frontas tai, ilgas, okei, okay, okei. Okay. Tai kalbant apie Arestovičių, ką kalba, daug kas visi kalba. Aš neklausau jų, nes aš noriu turėti savo asmeninę nuomonę. Mhm. Jinai gali ir nesutikti su daugumos, bet tai bus mano nuomonė. Mhm. Ir aš pagrįsiu savo loginiam išvadom, kurios nebuvo įtakotas kažko kitu. Kalbant, kad Ukrainai būtų suteiktas įstojimo kažkaip tai į NATO suteikta galimybė, visų pirma į NATO įstojo ne dėl to, kad tu kariauji su rusais, o dėl to, kad tu esi atitinki tam tikrus standartus, tai yra gynybinis aliansas. Mhm. Gerai, jeigu mes pradėm kalbėti Sakartvelas. Prisiminkim, 28 metai. Taip, puikiai. Karas prasideda staigiai Europos Sąjungos, staigiai priimam į NATO ir nieko. Praėjo ir nutilo ir viskas. Istorijos pabaiga. Todėl šito klausimo, aš manau, reikia nu, šiek tiek šaltų nervų. Kaip būna politikai, sako, Europa arba NATO nesivadovavo vertybinę politiką. Va, turim priimti mes į NATO tuoj pat Ukrainą. Gerai, o dabar tie vertybiniai politikai, pagalvokime. Mes priimam Ukrainą į NATO. Penktas straipsnis aktyvuojamas. Į karą įsitraukia 31 valstybė iš mūsų pusės. Iš Rusijos pusės įsitraukia Baltarusija, Kinija, Iranas ir taip toliau. Objection, kodėl įsitraukia? Jie neturi susitarimo gynybinio, bet tęsk, okei. Okay. Yra, jie neturi. Tiesa, bet tai yra, mes kalbam, teorinė galimybė. Taip, okay. Nes jeigu kažkas tai įsitraukia papildomą į karą prieš Rusiją, tai Rusija pilna teisė turi, prie jos gali prisijungti ir kitos valstybės. Teoriškai mes padidinam aukų skaičių, o praktiškai mes nieką nepasiekėm. Tai va, vertybinė politika, tai vėl dėl to, kad įsisėsi ir paskaičiuoti kalkuliatorium, ir man dar tie su vertybinė politika dar vieni žmonės įdomus tokie. Paprastai tie žmonės kalba, kurie nebus mobilizuoti. Tai yra, jie ir toliau sėdės, kažkur tai darys.
Tai aš manau, vis dėlto reikia čia pragmatiškai žiūrėti, kaip padėti Ukrainai visų pirma laimėti karą, tada padaryti roadmapą, kad būtų tinkama įstojimui į NATO ir tada kalbėti apie NATO. Nes mes kalbam apie dalykus, kurie nėra šios akimirkos problema. Jeigu aš dustu, man nusišvilpti, aš vakariniausiu. Man visiškai neįdomu, man reikia pradėti kvepuoti. Tai vat, būtent laimėjimas karo yra pradėti kvepuoti. Dabar mes aibę temų sukeliam, bet nesikoncentruojam į esmę. Galima aš dabar su tavim pasiginčiusiu? Žinoma, tai dėl to būtų neįdomu. Kitą. Aišku, aišku, bet to ašgi žinau, kad tu priimsi normaliai. Visų pirma, mane labai suneramino, kad tu mergaitė, kurios vardas Europa, kažkodėl išvadinai Europa. Tu aiškiai esi paveiktas kalbajobu, čia nuo tavo lankymosi LRT ir panašiai. Tai fuck juos. Vardas yra Europa mergaitės, Deivės. O ne Europa. Bet čia aš truputį jaukauju. Dabar dėl... Man nepatinki. Prašau, paaiškiau, kaip čia gali būti? Kaip, aš teisus, aš visą laiką teisus. Europa. Ne, nu gerai, atsiprašau. Nu nemes tiklinės į mane. Žmogaus vardas buvo Europa. Nebuvo tokio žmogaus, tai buvo Deivė. Čia mitologija. Deivė yra visada nuo žmogaus. Pradžioje buvo žmogus. Ne, čia priklausimai. Iš pradžių buvo žodis vieni sako, ar kiti sako, kad buvo sprogimas. Deivė, jos vardas yra asmenvardis? Asmenvardis. Europa vardas? Europa vardas. Asmenvardis yra ginklus, šventa? Šventa, gerai. O dabar rimtai pakalbėjome. Tu dėl to, kad jeigu bus priimta Ukraina į NATO, tai grėsia trečiojo pasaulyje karu ir tas yra skamba legit. Dabar aš tau pateiksiu argumentą, o juk svarbiausias dalykas, visoj karyboj yra, sakyčiau, pirmoji lei deterrent. Ir jeigu NATO pasako Rusijai, mums nusispjauti, mes priimam Ukrainą ir see what happens. Ir labai tikėtina, kad Rusija sakys, ok, sorry, deterrent. Deterrent tu gali padaryti tik tais brandulinių ginklų. O rimtai? Visa kita yra nesąmonės padažė, kiek čia brigadų divizijų stovės šiandien esmė. Brandulinis ginklas, vienintelis atgrasimas. Kalbant apie tai... Aš labai svarbu, aš negaliu sutikti, jeigu tu turi revolverį kišenį, primityviai nusileidžiant iki pradmanų, ir aš turiu revolverį kišenį, labai tikėtina, kad tu jo neišsitrauksi. Nu, daugiau tikėtina, kad neišsitrauksi, negu išsitrauksi. Tai vat, revolveris yra brandalinis ginklas. Na, okay. Dėl to ir niekas ir netraukia revolverio, nes ir rusai turi revolverį. Na, gerai. Gerai, NATO priima į NATO, tikslas NATO, koks? Koks interesas NATO priimti Ukrainą? Sustiprinti gynybinį aljansą. No bad guys. Kaip? Čia aš taigi atsakiau tiesiog. Nu, tai, būkime turtingi ir teisingi. Tai, kad Ukraina kariauja su Rusija, dar nereiškia, kad Ukrainos kariuomenė yra labai gerai paruošta. Bet ji yra viena geriausia kariuomenė dabar, tai taip sako. Vien tik dėl to, kad kariauja su Rusija, jinai nėra geriausia. Jinai dėl to, kad kariauja su Rusija ilgą laiką ir turi labai daug patirties. Task. Patirtis kokia ir kame? Vėlgi prisimkim. Karo su Rusija, taip. Mes kalbam apie tai, kad gavo jie vakarietišką ginkluotę. Tai nėra, jeigu aš kariauju su Rusais, tai jau pagal nutilėjimą aš netampu automatiškai NATO paruoštas NATO. Ne, tikrai ne. NATO tai yra doktrinos, NATO tai yra procedūros, NATO tai yra mąstymo būdas, taip. NATO tai yra ir ginkluotė, NATO yra ir taip. Ekonomika ir taip toliau, toliau. Taip. Nu, tas dalykas, jeigu aš kariauju, gerai, Kinija užpuolė Taivaną, mes priimam Taivaną į NATO ar ne? Jeigu Taivanas labai nori, jeigu mes manom, kad tai apsimokėtų, tai galim ir priimti. Kodėl ne? Folklandas užpuolė Argentiną. O čia obuoliai yra apelsinai, Folklandai yra Britanijos teritorija. Būtent. Taip. Ir nebuvo aktyvuotas penktas straipsnis. Dėl to, kad Britai turbūt nelabai prašė. Ne tik tai prašė, bet iš tikrųjų NATO dar dalyvavo tam tikram geografiniam rėžiuose geografinėse. Nu, iki kur tu vykdai operacijos, iki kur nevykdai. Nu, tai čia mes galime į toliau Turkiją, Graikiją, aš sutinku. Tai. Turkija, Sirija. Nu, tai, okay. Tai vėlgi, mes labai emociškai reaguojam. Pavyzdžiui, mums tada įdomi Libija. Jep. Ne. Ne, aš tai sakau, aš tau pritardamas sakau, jep, nors man yra po... O Italijai tai yra žiaurus kausmas. Ar mums įdomi Afrika? 100 metų. O Prancūzija, tai esmė. Mes netgi neprisijungiam prie Prancūzijos iniciatyvų palaikyti tai, ką į Malį nusintėm su jungtinim tautom. Ar mums Sirija domina? Ten ta pati Ukraina dar baisiau turbūt. Tai. Nedomina. Mums visiškai tai nedomina. Mums domina tik tai Ukraina, viskas. Mes labai va taip susikoncentravome Ukraina. Ukraina. Aš tai užmušiu. Europa. Aš tai užmušiu. Gerai, tas. Gerai. Nu, pažiūrėkime platesnį kontekstą. Taip, Ukraina mums... Ukraina, pasakiau. Ačiū Dievui, pagaliau, pradedi sveikti. Okay.
Tai Ukraina taip, tai mums kažkaip tai labai artima, taip mums skausmas didelis ir panašiai, panašiai. Bet prisiminkim, ką mes kalbėjom prieš 2 metus apie Ukrainą. Na. Milžiniška korupcija, taip. Tie patys Rusijos vadindavom. Pavyzdžiui, į mūsų mokymus, ko gero, prieš 3 metus nekviesdavo arba nenorėdavo kviesti 3 valstybių karo atašius. Tai yra Rusijos, Baltarusijos ir, tadam, Ukraina. Tai vėlgi, nu, pažiūrėkim viską šaltai ir... Tai aš tą ir noriu padaryti, bet man atrodo, kad tu paėmėjai kitą pozicijos pusę ir paėmėjai gana saturizuotą jos spektro dalį. Ką reiškia saturizuotą? Sutirštintą. Ai. Tu, kitaip sakant, tu perlenki... Aš žinau Saturną. Aš supratęs. Gali būti. Aš matau, ką tu sakai, ir tavo pozicija yra logiška. Tik aš manau, kad tu ant jos per daug užsėdė. Aš tau pateiksiu pavyzdį. 12 metais, kai tu durmažas buvo, aš buvau Afgane. Ir ten buvo kontingentas, be abejo, tai buvo Čakčiranas, mūsų kariuomenės bazė, ir ten mūsų kariuomeniai buvo pavaldus ne tik amerikiečių nacionalinės gardės tuo metu rotavosi, bet ir ukrainiečių saperių dalinys, arba kaip mes šiandien sakytume, EOD, kaip ten, explosive Išminuotai. Ir 12 metai, jokio draktyvo neprasidėjo. Ir visa stovykla, visi kariškiai ten, šitie, lietuviai, savami supranta, amerikonai, ten buvo Europolo hebra, civilių keletas buvo, ten sporto salė, visi ten kačialinosi dirbo kaip normalų žmonės, kad neišprotėtų tas savo tenūrą pusę metų. Ukrainiečiai nevės ten nėjo. Jiems vadovavo pulkininkas, kurio vadovavo mūsiškis laipsnių žemesnis ir įpaukšino tam atveju, kad jis galėtų vadovauti pulkininkui. Kariuomenė vadinasi guminis laipsnis. Ja. Ir jie buvo tokie, mes darėm su jais intervą, tokie faini vaikinai, bet jie atrodė visiškai iš kito pasaulyje, jie atrodė kaip rusai, kurie absoliučiai tam nieko iš jų nebus. Aš labai tikiuosi, kad jie gyvi ir sveiki dabar, nes jie turėjo patekti mėsmalę vieną ar kitą formą. Tada prasidėjo 14 metai, ukrainiečiai pradėjo gintis nuo rusų, atsirado batalionai. Ką, kur aš lenkiu? Dariau, aš lenkiu link to, kad jų dinamika ir korupcijos mažėjimo ir pasirengimo bajavojo reiškia ir panašiai yra gera. Mes buvom, 91-92 metais mes buvom aštredančiai lietuviai, kuriuos Mel Gibsonas taip ir pavadino, ir mes... Ir mūsų visiek rėmė Daniją, ypatingai mūsų rėmė, ten Švedija rėmė Latviją ir Suomija, pasidalino Estiją. Ir mūsų kažkada rėmė, ir ačiū Dievui, ir mes įrodėm, kad mes, okei, mes šiandien jau nesame aštradančiai lietuviai ir mes nevežiojom nužudyto Dano senuko galvos bagažiniai Opel Kadeto. Mums reikėjo ir tai išgyventi. Mums reikėjo ir tai. Aš ką noriu pasakyti, aš turėjau tokią pačią diskusiją su Austru vienu, vat ką tik tai. Ir jis irgi tą patį pasakė, kad tu ir tai logiškai yra, bet aš sakau, žiūrėk, nu duokim jiems šansą, matykim jų progresą. Vat ką aš noriu pasakyti. Tai šansai ir reikia suteikti, bet tu negali įmesti žmogaus, kuris nemoka plaukti į upę ir tikėtis, kad jis išplauks. Nu, tikėtis visą laiką galima. On a good day. Aš nežinau, aš nesuprantu. Okay. Gerai. Dabar, tai šansas yra suteikiamas. Šansas yra suteikiamas, kad pavyzdžiui, NATO apskritai net neprivalėjo ir neskolinga buvo, kad ginklus tiekti, bet netiekti. Finansinė parama, politinė parama, diplomatinė parama, tai yra šansas. Mes gyvertinam, šansas yra vienas, jeigu tu duosi va šitą granatsvydį. Šansas yra vienas, jeigu duosi HIMARS. Šansas yra vienas, jeigu priimsi į NATO. Palauk, žiūrėk. Ir dabar yra daug šansų, atrodo, jeigu mes nepriimam į NATO, tai reiškia, mes išdėjom Ukrainą. Ne, čia yra radikalus požiūrės, saturizuotas požiūrės. Taip. Taip. Tai šansai yra milžiniški. Ir, bet, nu, first thing first, mes visokai į priekį peršonom, kažkai peršokom į priekį, darmo tai kažką. Tai pirmas yra prioritetas. Ukraina turi laimėti karą. Viskas, tai yra mūsų uždavinys, tai yra mūsų main effort, tai yra pagrindinis veiksnys. Ukraina laimi karą. Kas tokia? Atsiprašau, Ukraina. Gerai, tęskite. Tęskite, daktarė, taip. Tai Ukraina laimi karą. Viskas, ir tai koncentruojamės. Jis laimėjo karą, darom toliau. Ukrainos atstatymas, milžiniškos pinigai, tai. Ukrainos ekonomikos skatinimas, lygiai greičiai Ukrainos kariuomenės parengimas, kada atitiktų NATO standartams. Ir taip toliau, taip toliau. Ir mes ir judam žingsnis po žingsnį, nes nu, dabar toks apie nieką, toks bullshitas apie ką. NATO išdavė Ukrainą. Na, visų pirma, NATO samitas yra apie NATO. Tai. Ir mes ten kalbėjom apie tai, apie paramą Ukrainai.
ir jinai bus ta parama, jinai vyksta, jinai nuolat buvo. Tai vėlgi, mes šokinėjom, statom arklį už vežimą, ar vežimas prieš arklį. Vežimą prieš arklį. Kažkas tai to. Put the cart before the horse. Kas be būtų. Vien žodžiu. Fais dainoje. Mes išblaškom savo dėmesį vietoj to, kad man labai patinka, kaip inžinieriai sprendžia dilemas. Vienu momentu sprendžiam vieną problemą. Jeigu ta problema yra labai didelė, suskaldykime mažesnis, pradėkime nuo skaudžiausias. A, bet jeigu tu moteris, gali būti multitaskinti, jokauji, task. Jūs tamsas yra kaip ten, kur ne feministas, antifeministas. Aš esu labai... Seksistas, va. Ne, aš esu labai feministiškas žmogus ir ką tik aš padariau didelį komplimentą, nes moteris iš tikrųjų gali multitaskinti. Dėl to moteris bosistės dainuojančios yra tokios geros task. Nemačiau moteris basistės. Aš to parodysiu. Mačiau. Ir mačiau vieną moterį, kuri groja būgnais metalo. Blemba žiauriai varo. Okay, bet ar jinai dainuoja, tuo metu aš kalbu apie multitaskinimą. Grot bosu ar kokiu instrumentu gali bet kuri moteris. No, okay. Aš nevietinis. Bet moteris multitaskinimą, tai yra dainuodama ir grodama, daro tai vienu metu. Ir tai yra dažnesis atvejis negu, pavyzdžiui, Mark King iš Level 42, kuris yra vienas iš slepo vadinimo. Čia aš sutinku, nes Gail Andosi, pasižiūrėk. Jinai gali žiūrėti teliką, gaminti, valgyti taip. Ir dar su tavim bendrauti. Ką mes galim? Taip. Mes tik tai galim gulėti ir žiūrėti teliką. Ir todėl, kada moteris iš mūsų nori kažką tai daugiau, nu, palauk, pažiūrėsiu teliką. Ir tada eisiu kažką tai toliau daryti. Taip, teisingai. Bet grįžkime, okay, prie. Ja. Taip. Tai vai. Kad darom tą ir tą ir aną ir aną. Jo, vietoj taip. To, kad surasti pažiūrėjimą. Paimti vieną darbą ir padaryti gerai. Inžinieringas jėga. Mhm. Taip, kaip inžinieriai. Vienu momentu spręskim vieną problemą. Nes jeigu tu aibę klausimų vienu momentu spręsi, tu kažkur tai susifeilinsi arba nei vieną klausimą neišspręsi. Mhm. Todėl visą laiką, nu, bent jau mano galva, susikoncentruokim, suraskim skaudžiausią dalį. Jeigu man skauda galvą, nu, aš neįsiu, nežinau, nagus darytis. Arba žaisi hokėjus. Ha? Arba žaisi hokėjus. Su skaudančia galvą, neįmuši šaibos. Ypač šaibos su širdim nusodrinto urano. Teska. Turbūt ir nepakelsi. Turbūt ir nepakelsi. Nelabai. Gerai, surimtėkime, čia per daug. Nu tai va, aš kaip ir sakau, nes visų pirma susikonstruokėm ties pagrindinių dalykų. Ukraina, atsiprašau, labai jau sunku man pasakyti, Ukraina privalo laimėti kelią, viskas, full stop. Ir tada, kada tai bus padaryta, judam toliau. Aš suprantu ir, okei, sutinku visiškai. Aš tik tai vėlgi matau tavyje, tu sakai, va mes norim, kad priimtų į NATO. Nu, nėra taip homogeniška, yra krūvo žmonių Lietuvoje, didesnė dalis, sakyčiau, kurie sako, okei, Ukraina, turbūt, pažiūrėk, Lenkija, tokia pro-ukrainietiška šalis, labiausiai pro-ukrainietiška šalis. Ne, Lenkija labai nepro-ukrainietiška ir čia yra mitas. Nu, apklausos sako, kad yra žiauriai pro-ukrainietiška. Apklausos. Ir aš baigsiu minti, Lenkai vis dėlto tie 98%, kurie remia Ukrainą pagal apklausą, nu, tarkim, iš jų staiga tik tai 5 sako, kad reikia priimti NATO, o tokio 7 sako, nedrangsti. Tai įsijungia racionalumas. Čia aš pučiu tavo dūzą. Visų pirma, pas mus labai nepopuliaru pasakyti kitaip, negu sako masė. Nes tu tada tampi priešas. Jeigu aš, pavyzdžiui, pasakau, kad Ukraina iš tikrųjų anksti stoti NATO, ir yra tie, kurie ten klykia už NATO taip pat, arba NATO, arba niekas, tai aš tampu valstybės priešas. Nebūtinai, tu užbanini tuos debilus, o didžioji dauguma normalių žmonių sako, Darius sako teisingai. Lietuva yra tokia, šiandien ačiū Dievui. Va, dėl to aš niekada neklausau, ką kiti kalba. Okay. Todėl man įdomu, laikas, įvykis. Mm-hmm. Kad aš pradėjau klausytis kažką, tą, ką kiti kalba, jau blūšitas. Čia mes pradėjom apie Arestovičių ir grįžom į, okay. Gerai, dabar grįžtam prie Lenkijos. Taip. Lenkija visų pirma, jinai labai pragmatiškai žiūri. Mm-hmm. Taip, jinai labai daug klykė, mes padedam Ukrainai, taip, viskas valio. Pavyzdys, grūdų eksportas. Lenkai banina. Mm-hmm. Pavyzdys, Ukrainos atstatymas, statybininkai. Lenkija pasirašė sutartį su Ukraina, kad Lenkų statybininkai atstatinės Ukrainą. Tai milijardai europinių pinigų. Tankų remontas. Lenkai nepraleidžia vokiškų tankų per savo teritoriją, liepia pas save tvarkyti tankus ir už tai vien tik už apžiūrą ima 100 kartų didesnį mokestį negu vokiečiai ima. Sekantis variantas. Lenkai paskelbė, kad jie dovanoja naujai pagamintas šarvuotas transporto priemonės Lenkijai, bero 100 vienetų. Melas. Ukrainai. Ukrainai. Slipas buvo, Freudins. Lenkija dauna, pasakė, Ukrainai dauna, taip. Nu, Lenkija, jau. Lenkija, Ukrainai dauna. Taip. Nesąmonė. Europos Sąjunga ir JAV sumokėjo Lenkijai, kad pagamintų šito 100 vienetų šarvuotų transporto priemonių ir perduotų Ukrainai. Aš net čia yra toks žaismo žodžių. Lenkija viskas valio, bet kada tu pasižiūri, kad jinai dar labiau stabdo negu
kaip kokia, nežinau, Italija turbūt daugiau. Okay, aš... Arba kad ir atidavė savo įrangą Ukrainai, paėmė kompensaciją iš Europos fondo, iš tos kompensacijos nusipirko geresnį įrangą. Tai toks... Sakydamas transporto priemonės, aiškiai kalbėjo apie transporterius. Jo, apie Rasamakės. Ok, tai aš šitoje vietoje noriu įvesti truputį aiškumo. Verčia neteisingai, kai kalbama apie transporterį, reikia sakyti transporteris. Ar tai būtų Amat personal carrier, ar tai būtų bet koks kitas transporteris, kaip mes žinome. O kai sako transporto priemonė, tai konotacija lietuvių kalboje visada yra tokia, kad kalbama apie automobilį, kuris mes kalbam yra... apie Ukrainą ar mano gramatiką. Čia aš noriu įvesti šitą vietą... Pakalbėkime apie ginklus. Tu. Aš ten jaukiau jaučiuosi. Aš noriu pasakyti dėl to, kad tas portaluose ištisai kažkas įsikando, kažkas vertėjėlis Filadelfijos įsikando transporto priemonės, kai kalbam apie transportus. Čia yra labai svarbus momentas. Gerai, grįžtam prie mūsų reikalų. Dėl kitos priežasties taip kalbu, nes aišku, aš galėčiau sakyti, kad tai yra pėsininkų kovos mašina arba ratinė Pakrantinis šarvuotas transporteris, bet esmė tai, kad mesgi kalbam ne tarpusavį, mes kalbam paprastiems žmonėms, kurie eina ryte į darbą. Ne, mes kalbam mūsų rėmėjams, kurie yra... Tie patys geriausias. Kremas, taip. Tai aš noriu pasakyti, kad Filadelfijai įvedė klaidą į viešą vartojimą. Klausyk, pas yra... tai kažkoks tas stigma, aš nežinau, kažkoks kompleksas pastavė psichologinis. Ne, žiūrėk, tu gyveni... Nes tu dabar netgi kalbi, tu va taip lankstai tą kompą, o, ir vėl. Čia yra, nes aš galvoju, ar kamerai mato ar ne, aš tai galvoju, čia būtų taskino. Jeigu tu gyveni padiezdę, kuriame yra primyšta, ir tu užaudi tas marvį ir sakai, man netrūdo, tai čia tavo problema. Aš tas marvį užaudžiu. Tai čia tai nėra Rusijoje gyventi. Aš matau problemą. Transporto priemonė lietuvių kalboje reiškia daugiausiai automobilį, kurio važiuoja žmonės civiliai. Ne šarvuota, nika. Ir reikia sakyti transporteris dėl to. Paspirtuko irgi transporto. Paspirtukas irgi. Absoliučiai teisingai sakai. Ne, aš teisus, tu ne. Aš visada teisus. Jeigu ne, tai žiūrėk pirmą punktą. Gerai, apie ginklus norėjai pašnekėti, tai mes tada ir pašnekėkime apie ginklus. Apla, bet prie tų autoritetų, bet tu turėtum sutikti su manim, kad yra... Aš nieko neprivalau tau. Aš tik prašau išklausyti mane. Tu, tikiuosi sutiksi, kad yra žmonės, kurie kalba apie kokią nors lauką ir nusišneka, yra žmonės, kurie pusiau nusišneka, ir žmonės, kurie kalba taip, kad tau patinka, ir tu matai, kad kiek kredibliai kalba, tai aš čia primityviai gradientą nupaišiau. Tai jeigu tau top of the tops, koks nors žmogus, kurio tu pasitikėjai, kalba apie karybą, apie situaciją Ukrainoje, negi tu sakysi, ne, aš iš principo skipinsiu ir neklausysiu. Juk taip nėra. Priklauso. Mhm. Taip, aišku, nėra. Tai visų pirma, tai turi būti man asmeniškai oficialus asmeniai. Tai taip. Privalo būti ne ukrainiečiai, taip. Nes tai yra informacinis karas, ir jie privalo kalbėti tai, ką jie privalo kalbėti, full stop. Taip. Tai turi būti oficialus asmeniais. Geriausia, tai kažkokia tai yra nuasmeninta žvalgybinė informacija, nes mes pripratėm. Britų žvalgyba praneša. Ja. Nieko jinai nepraneša, koks žvalgas jis ieško informacijos, slaptos, na, tą prasme. Bet jeigu kažkoks oficialus asmenis tai pasako, be jokių emocijų, be jokių kažkokių tai myliu, nemyliu, aš be abejo išklausau, aš... Paskaitau, ką rašo ASW, pamiršau, kaip jis karo tyrimų institutas. Jo, kartais paskaitau, ką jie rašo, bet ten irgi yra analitikai, kurie sprendžia laikas data, tai yra laikas data įvykis, nes jie savo agentų neturi ten, jie neturi savo palydovų ir panašiai, jie irgi sprendžia pagal įvykių eigą. O sintas. Taip, aš principio žvalgyba iš atvirų šaltinių. Tai, bet kada oficialus asmenys pasako kažką, tai... Neemociškai, nesirėmė ukrainiečių pateiktą informaciją, kur irgi prieina iš viešuose šaltiniuose, aš be abejo išklausau. Good. Aš žinau, aš esu good, jo. Good. Mm. Nu gerai. Iš esmės, norėjau nuo kito pradėti temą, bet mes taip iškart nėrėm į tą dalyką, bet grįžtam vis tiek, man labai įdomu, kokius ten tu inžinierinius kasimo darbus kasi su savo gudriai primerktą kutę TikToko manierai. Tau patinka? Tam, labai. Ir ten kažkur yra inkognito miško, kažkur kampe, kur gyvena vilkas ir ragana. Ir ką ten darai? Nu, anksčiau tu ten darai į slėptuvę, bet tai jau tampa, įgauna nesustabdomą pagreitį ir tampa labai liguista, ką tu ten darai. Man labai liguista, kada yra toks senobinis kaimas. Man labai didelė padarė įspūdį ir toks mindfucką padarė knyga ten apie Lietuvą.
bleba, pamiršau. Apelsino kontrabanda buvo antra. Buvo tokia čia grožinė. O, jo, o pirma, nu ne grožinė, ale dokumentinė, o pirma buvo, vien žodžiai, apie Lietuvą, kaip anksčiau gyveno tenai. Lietuvio kodas? Lietuvio kodas, taip. O kaip jinai man supurtė. Šikinykai laukia, taip. Ten viskas tai yra gerai. Tai va, ten, kur dabar mes esam, ten būtent tokia Lietuva ir buvo. Tai šikinykas, a, šikinykų iš vis nebuvo, tai kur ten rasdavo. Ten... Longdropas yra ponų išmislas, okei. Okay. Mm. Tai ir pradėjom tvarkyti, tai aišku, tas lietuvių... Pradėjom, kas ta prasme, šeima, jeigu galiu paklausti. Ten yra žmonos tėviškė. Nu, šeima reiškia, okei. Okay. Jo, tai vat kažką tai reikia irgi, bet ten vidury nieko, absoliučiai vidury nieko. Ten aplinkui, ten net tankai nepravažiuos, nes aplinkui melioraciniai grioviai, pelkės ir miškai. Tai mes pradėjom tvarkyti ten tą visą dalyką ir tada... Paranoja užėjo, kad reikia padaryti taip, kad ten galima būtų ilgai gyventi. Tiesiog, nu, jeigu tavęs niekas neseka, dar ne, tai yra, jeigu tave kažkas tai nori nuž... Pamiršau, kaip sakė tas Nirvanos? Nirvanos, kur tas Kobainas sakė, jeigu tu vieną kartą norėsi nusižudyti, norėsi nusižudyti, tai tu galų galiai ir nusižudysi, ir jis buvo teisus. Oh well. Jis dar sakė, jeigu... jeigu tu esi paranojikas, dar nereiškia, kad tu niekas nenori nužudyti. O, čia jis sakė, okei. Okay. Ja. Markas Aurelijus ir kiti sakė. Okay. Man atrodo, jis pasakė. Tegu tie vadinė, aš pagarbosiu jo. Tai va, tai paranoja mes pradėjom daryti, tai visų pirma, tai aišku, tu pradėjai galvoti, kad tau reikia vandens, maisto ir saugumą. O kadangi ten visi pastatai apleisti, nu, tai man norisi normalią vakarietišką vietą turėti. Nu, ta prasme, nu, kiek tu gali ten miešle gyventi. Man, pavyzdžiui, labai žavė, nuvažiuoju į Austriją arba Vokietiją ir ten tie seni namai su kiemu, kuris grįstas akmeniu, ten yra ilgalaikiai pastatai, nu, ta prasme, nu, tu jauti svorį, tu jauti tą ilgalaikiškumą, tu matai planą. Aš apskritai mėgstu viską žiūrėti kokiais 5 metais į priekį. Tai ir čia, na, aš noriu padaryti taip, kad tai būtų europietiška, kad tai būtų tvarkinga, kad tai būtų saugu. Bet jo, čia jau pabiškė lygus tas dalykas. Mane, jeigu rimtai, mane labai užknyso tas projektas. Žiauri užknyso. Kiek šiuo to 2 metai jau turbūt, ne? Dar ne, gal kokie 5 ar 7. Gal 50 jau. Ačiū. Gerai atrodo. Kalbant apie senovinį civilizacijos svorį nešančią Austriją ir jos fainus namus su grindiniu, kuris mena Jėzaus gimimą. Ten būna tokių, žinok, austrų, kurie tokio namo rusį laiko 40 metų savo kokį nors įdukrą ir ją privartavo. Žinai tą istoriją? Na, žinau, kad vienas austras buvo labai aistringas. Negerai ja. Pasielgė. Ja, ja. Tai va, tai aš į tą referinau. Gerai, o ten bus galima atvažiuoti? Ne. O, oh, fuck mane. Gerai, o kaip sekosi tavo šitam? Tu pradėjai, tu darėjai krampus, apie kurį mes kalbėsim, kiek tik tu nori, nes čia nėra žinių radės, kur gali reklamuoti, kiek tik nori. Bet pradžioje aš noriu paklausyti, o nėra taip, kad krampusas tave alino ir tu perėjai, tu dabar darai kažkokią radioaktyvių atliekų vežiojimo tačianką? Krampus mes daėjom iki pabaigos. To projekto ir jeigu bus pirkėjas, mes toliau gaminsim, jeigu nebus pirkėjo, negaminsim, nes yra toks lošėjo sindromas, kada tu įdėjai pinigus, pastatėjai kažką tai ir po to tau gailai to pastatėjai ir tu dar statai. Prasilošė. Tai mes dabar esame su 2 gamintojais diskusijose, kad jų gaminamose visureigėse įmontuoti tą krampus hibridinę pavarą. Ar mums pavyks, ar nepavyks, aš nežinau. Tačiau vėlgi, pirmas dalykas, krampus projektas, tai yra labai ilgalaikis. Labai ilgalaikis. Aš pagalau, kad gal kas mums nežino, kas tai yra. Tai trumpai, tai yra skautų mašina, elektrinė... Krampus, iš principo, krampus tai yra hibridinė pavara, kurią galima įdėti bėlė kokią dizelinę mašiną ar visurigį ir ta mašina tampa hibridinė. Bet tam, kad sukurti tą pavarą, mes privalėjom sukurti platformą. Tam, kad sukurti platformą, mes pagaminam nedidelį visureigį. Kurio pagrindu ir išvystėm tą technologiją. Tai jeigu pagis daugiau yra. Esencija tokia būtų, tai vat būtų būtent ta pavara. Nes iki 35 metų Europoje bus uždrausta gaminti vidaus degimo variklius. Savivaldybės transportas specializuotas ir reikės keisti į elektrinę, tam, kad elektrinė, tarkim, nežinau, ten tų troleibusų laidų patikros, tas platformas ten, kur važinėja su antro pasaulinio sovietiniam mašinam, ten, tai irgi jas reikės pakeisti, niekas tau jų negamins, arba jeigu gamins elektrinės labai brangiai, tai vietoj to mes galim integruoti tą pavarą. Tai va toks verslo planas. Bet tam, kad tu galėtum gyventi toliau, nu,
turi būti pajamas kažkokias, nu, tu negali tiesiog iš idėjas, nu, tu turi atnešti atlyginimą namo, nu, tu turi, darbuotojai turi uždirbti, nu, ir šalia to, met, tas radioaktyves priekabas gaminam. Ten kemperiukas yra. Ten daugiau. Ten daugiau negu kemperis. Pasiblės, nes gal aš nusipirksiu. Jeigu tu praleistum žodį gal, Aha, aš nusipirksiu. Jei! Gal. Gal, aš jau nepraėdau, aš įdėjau į gal. Net kainus nepaklausiai. O, tai mes sudarsim. Jau ko pinigų mes turime. Ja, ja, ja. Nugi. Na tai va, tai ten įvairios tos priekabas, nes Islandijoje prieš 2 metus buvau. Ten buvo, nu, Islandija žiauriai graži šalis. Tačiau yra tai, kad turistaujant, tu netgi negali tam tikrais keliais važiuoti, jeigu tavo mašina neturi mašiną ar mašiną. Mašina. Ačiū. Šiaip tai galima, kadangi nėra asmenvardis, o lietuvių kalba pasireiškia tuo, kad kirčiuojam kaip norim ir ką norim ir taip toliau. Ir tai yra dėl to, kad taip tiesiog yra pagal faktą, tai gali kirčiuoti kaip nori. Gali nesakyti mašina kaip šliuha. Mm. Nu, tai grįžtam prie temos. Tai ten kai kirios keliais negalim važiuoti, jeigu tavo mašina visais ratais nėra varoma. Taip. Varoma. Varoma, okei. Okay. Aš tu įvarysiu kompleksą. Sakau, kiršiu kaip nori, nes lietuvių kalba yra tokia, bet būk geras, gerbk asmenvardžius ir pavadinimus. Bet dabar mes kalbam mano temą. Taip, ačiū. Taip, sorry. Yeah. Nu, tai yra tie, tokia mintis, kad reikia pagaminti išskleidžimo kemperį, nes, nu, pavyzdžiui, kada aš važiuoju kažkur tai tą patį koncį, kokią festą kažkokią, tai aišku, faina ten nuėti tuliką kemperį arba turėti virtuvę, bet realiai aš visą laiką praleidžiu festę, geriau alų, tūsinusi ir jeigu labai tuliką noriu, nu, nuėjau į tuliką, ne į kemperį grįžti. Mhm. Tas pats kaip ir laukinė gamto, nu, aš visą dieną haikinu kažkur tai ten varinėjus su baidarė, su dviračiais. Kam man susimtisti virtuvės, dušus, tulikus, jeigu aš laukia esu, nu, tai išsikasiau labai blunkti, užkasiau važiuoju toliau. Tai vat, iš tos filosofijos ir tas kemperiukas ir buvo. Tai vat, vieną mes pagaminom, supratom, kaip nereikia gaminti, ir dabar projektuojam antrą ir jau važiuoja dalis tam antrą. Nes visų tu, iš pirmo karto, tu niekada gerai naujo daikto nepadarysi, ypač jeigu tu prieš tai niekada nedarai. Tai mes tai akceptinam, mums viskas tai yra okei. Tai gali padaryti labai mažiuką ir baltas peles į sodinti ir pažiūrėti, kaip joms patiks. Baltas peles? Laboratorinės. O kam? Kodėl? Kad jos išbandytų, kad būtų pirmeivės. Ir pamatytų visus drobekus tavo projekto. Greta Thunberg dabar ant tavęs supiktų nerealiai. Tu kankini gyvūnas. Greta Thunberg yra gyva nemaža dalim dar ir dėl to, kad vartojo savo gyvenimo vaistus, kurie buvo išbandyti ant gyvūnų. Bet to peliukai nėra gyvūnas, aš to sakau kaip peliukas. Greitas. Nu. Aš pamiršau, kur aš. Tai aš, jeigu teisingai supratau, tai dabartinis Mark II to kemperio taps tokia, kur nebus nei tualeto, nei dušų, tam, kad būtų lengvesnė, ar aš teisingai supratau? Ne, jis bus tokia, kad galim būtų sertifikuoti, nes viskas eina apie sertifikavimą. Taip. Nes pirmą mes išbandėm, ten toks buvo žirklinis mechanizmas, ir aišku, kada kyla persikreipia, atsiranda tarpai, atsiranda įtampos metalį, tai antras žymiai paprasčiaus atrodys kaip... Žirklinis, tu mėgai, džinį tas efektas? Jo, toks kaip kryžiukas. Ką jis daro? Džino efektas. Džino efektas. Žirklinis. Taip, čia yra tas pats. Čia yra tas pats. O šitas bus kaip krokodilas. Okay. Paprasčiau. Okay. Tai va, ir antrą pagaminsim, sertifikuosim, tada ieškosim atstovų Skandinavijoje ir Kanadoje, nes tai mūsų tikslinės rinkos. Aha. Ten, kur dideli atstumai, graži gamta, nu ką, nu ir judėsim į priekį. Pavyks, nepavyks, nu, oh well, nepavyko. Aš maniau, kad tu įgamini tą savo kemperiuką kaip RV, kuriame galima labai sėkmingai ir labai ilgai ir labai nebaudžiamai virti crystal metą. Iš tikrųjų, mes su šitu važiuosim į Londono parodą. Crystal Meto festivalį. Okay. DCI parodą saugumą ir mes pristatysim ją ir parodysim pasaulio kariškiams, kad tas išlankstumas konceptas yra labai įdomus, nes tam gali padaryti ir vadavietę. Nes, pavyzdžiui, dabar vadavietė kaip daroma, tai atvažiuoji vietą, išskleidžiamas palapinės, tu ten sėdi, vėl kažkur tai suskleis, reikia išvažiuoti, arba tu dedikuoji visą sunkvežimį, visą supestą. O ne, nu, atsargiai, nereikėtų, aš vengiu šių dalykų, bet tu tau taip ir neišsprūdo laikų užsidarė. Jo. Taip. Visą sunkvežimį dėl vadavietės, tai vietoj to, kad visą sunkvežimį, kuris kainuoja, nežinau, kelias 10 000 eurų, tai priekaba išskleidžiama. Jinai nematoma, nes jinai gali keisti savo gabaritus. Nematom akiai, tu turimini, bet ne radaro. Nu, okei, okay. Radaro vargu ir ten. Nu, radaro nelabai, tu ten paslėpsi. Jo. Na, va, ir vat mes tą išskleidžiamo kemperio idėją paversim išskleidžiamos vadavietos idėją ir pristatysim šių metų rugsėjo mėnesį Londono parodoje. Turi pavadinimą tas kemperis?
turi, bet mes su juo nevažiuosim, nes jis turistinis, tai yra Trollhuset. Trollhuset yra trolių namas. Trolių namas yra todėl, kad mūsų pagrindinė rinka yra Skandinavija. Čia spėjau islandiškos kilmės vardas, ne? Iš tikrųjų, aš konsultuvau su norvegais. Okay. Nu, jie, karmanai jau pats. Šitas su islandais, čia iš to filmo parodijos apie Euroviziją ten, kur... Nemačiau, nežinau. Nevyklis. Okay. Soriukas. Andžodži, buvo toks jumas, ten maži namukai tokie trolių buvo. Vien žodžiu, ir aš su jais pasitariau, jie pasakė, kad troliai labai pas jos, nu kaip, sukelia gerus jausmus. Atrolių namas, o tas mažiukas namukas, kurie stato savo kiemuose, arba kažkur, tai pavyzdžiui, Islandijai, tai ten prie uolų kažkur tai pastato. Nu taip ir gimė, nes, nu, jeigu tu turi kažkodą produktą, nu, tu turi orientuotis į tą rinką, į kurią tu eini. Jeigu aš ten pavadinčiau, aš nežinau, Geležinių Vilko ordino asamblėjos namas, nu ne. Mark 2, ne, Mark 15. Ne, Markas. Markas. Ok. Tai vis dėl to, ta priekabytė, ji turi dušą ir tualetą? Ne. Reikia natūraliai jaustis, natūraliai kvepėti. Okay. Jokauju, tai yra fui. Hygiena svarbi. Tai man likę yra ne, iš... Ne, ten nėra nieko. Man iš vaikystės likę šitas, aš turiu, manau, kad kiekvienas vaikas ir ypač berniukštis tą turi, kad palapinė. Vaikystėgi mes klaikiai mėgdom ten, kai atveikiai ten, kur nors naužiau. Man pakariam, nes jau ta romantika šoka, vėl ne aš nenoriu. Tai trankia smegenis, matai. Tai čia nu taip, čia PTSD. PTSD, jo. Jo, mes, vat, aš papasakosiu istoriją, mes vieną kartą čia, tam name, kur aš gyvenu, čia studija, tam. Aš noriu žiūrovom pasakyti, aš mačiau, Algiu, iš tikrųjų, čia visą reikalą, čia žiūri daug Citroeno. Čia tik 4 dabar, šiaip jų 6 yra, mano. Tai aš, istorija yra tokia, mes čia siautėjom su mano draugais keletą dienų, dar mano dabartinė žmona, jinai, aš jau ją deitino, bet jinai buvo dar Šiauliuose, dar negyvenu kartu, aš turėjau tokias truputį laisvės, bet ne seksualinės, aišku, šiaip buvo smagu. Pavojinga pripažinti. Smagu buvo pasiauti, tai yra vieną rytą čia atsikėlęs su kažkokiais draugais, čia irgi, čia, žinai, vyno buteliai. Ir vienas mano draugas, Algis Drėma, jisai kažkaip išvažiavo kažkokį reikalų tvarkyti su intencija vėliau grįžti. Ir aš jam skambinu, klausyk, būk geras, užvažiuok į senukus, nupirk palapinę, didžiausia kokia rasė, aš to sumokėsiu iš karto, which he did. Jis atvežė palapinę, ten kažkur 500 litų, tarsi gana brangu buvo tiems, sakant, čia buvo 2003 kokie, 4. Ir mes statėm palapinę lauke, tokia pachmelingi, ir tai buvo taip gera, žinok, stovėjo palapinę, supranti. Ir mes ten įlendė ir išlendė. Klausyk, tai skamba kaip pagiros Las Vegas filmas. Nu, žinai, visi geriausi nuotykiai neprasideda nuo salotų. Tai man pačiui patinka kartais irgi su draugais išėti miestą, prisičiūdinti ir kitą rytą įsibūsti su gėdos jausmu. Ir su nepažįstamu senuku šalia. Ne, gal. Kodėl, ne. Senukai sveika, jie kaip, žinai, kaip šito, kaip rupūžė. Smirda. Ką? Smirda. Jeigu senukas negyvas, tai taip. Palaikytas. Brandintas. Aš noriu surimtėti vėl, Dariau, žiūrėk, vis dėlto tiltas. Ką tik mes turim, šokinėjom labai, bet grįžtame į rimtą dalyką. Tiltas apgadintas. Ar čia tik pradžia ir kiek jis yra apgadintas? Turint omeny, kad geležinkelis veža 99% viso to. Ir taip toliau, tavo komentaras. Aš nežinau, kaip ukrainiečiai panaudoja dronus, nes aplink tą tiltą yra okupuota rusų žemė. Vieni sako, kad apiplaukia aplink Krymo pusiasalį, tai yra 200 km. Fizikos neišdursi. Tu tą droną gali valdyti, kiek tu matai. Tai yra vis dėlto ultra trumposiomis bangomis, kurias sklinda tiesiai matomumo zonai. Tai reiškia, kažkur tai tu turėjo sėdėti operatorius, nes kitas variantas tai yra valdomas GPS. Na, GPS signalą, aišku, tu negali užblokuoti jūroje. Natūralu, tai jis galėjo pagal GPS plaukti. Laidą remia Meistro namai.